Šiandien diena kaip tyčia. Jei matei Skyrimo mymą, 100 speech, tai man va taip čystai. Jeigu tai random šansas, tai kodėl man ir kai reikia išlysti? Iš patamsių tyliai, tyliai, atrapo atveinys, aš jį skylu, neilgam please. Pareina jo mintys, gal mažesnis per sprintį, tau padarysi jo print screen. Laukiu jūs supažindin, su mano blogiausiu aš. Kai nemoku bendrauti, rakys nerimo pilnus. Kad nematytų, man kyla panika, mano tokia gynyba, švengi per ašaras. Veitai statyti, jau nebesikalbam, pamėdėjai šypsina per šventą ramybę. Kad nematytų, man kyla panika, mano tokia gynyba, švengi per ašaras. Veitai statyti, jau nebesikalbam, pamėdėjai šypsina per šventą ramybę. Bėgam netai. Ugdytų įtų nesytų atsigrėžiai, kaip Pandoros skrynė, kai netyčia ją atidarei. Krito self-esteemas įskylę ir jie eini giliai. Įpročiai mažyje, bet žymės kaip po PTSD. Reitingai dar kyla per myžų, kad jie jau on to me. Gal jie net neįtarė, kad dylinu su fake ID. Jei nieks nesikesina į ramybę, tai ar gyveni? Pagalysi dviratį ir vėl išvyra prikulį. Turėti stimulą kritinį, kaip Tauro kalną prikeli. Aš padėsiu mum abiem rast vieną kryptį, jei pasitiki savo atspindy veidrodiniam kambary. Susitarkim susitikti asmenybės vidury. Kad nematytų, man kyla panika, mano tokia gyvybė, švenki per ašaras. Veitai įstatyti, mes nebesigalvam, pavėdėjai šypsina per šventą ramybę. Kad nematytų, man kyla panika, mano tokia gyvybė, švenki per ašaras. Veitai įstatyti, mes nebesigalvam, pavėdėjai šypsina per šventą ramybę.